individuali veikla pagal pažymą ir deklaracijų tikslinimas. Tikrai ne vieną žmogų žinau, kuriem tiesiog atsiranda arba prievolė dėl to, kad, sakykime, mokesčių administratorius paprašė patikslinti deklaracijas arba pats pastebėjo kažkokias tai klaidas ir jas irgi tikslina. Galima tikslinti už 3 paskutinius laikotarpius, už 3 metus atgal deklaracijas vykdant veiklą pagal pažymą. Kas nutinka? Tai pirmiausia, aišku, pateiki teisingas deklaracijas ir jeigu buvo prievolė mokėti įmokas sodrai, ne pirmieji veiklos metai ir taip toliau, jeigu deklaruoji didesnės pajamas, vadinasi, susimoki didesnės įmokas sodrai ir perskaičiuojamas tavo stažas pensijai, ligos, motinystės, tėvystės išmokoms gauti procentaliai nuo sumokėtų įmokų. Tai čia yra apie tai, kad jeigu tavo tos įmokos buvo mokėtos, sakykime, nuo mažesnės negu minimalios algos, pajamos nėra didelės, tai galimai stažas bus perskaičiuojamas į didesnį. Ir jeigu tu visgi tikslindamas deklaracijas, savo pajamas sumažini, tai vėlgi stažas bus perskaičiuojamas į mažesnį. Tai čia, kadangi tokį klausimą mačiau socialinėje erdvėje, noriu atsakyti garsiai. Klausimas skambėjo taip: ar man sodra perskaičios stažą, jeigu aš patikslinsiu deklaracijas? Taip, sodra perskaičios stažą, jeigu keisis mokėtinos įmokos sodrai. Tai pelningo verslo.